Šį kartą norėčiau pristatyti laikrodžių kolekciją saugomą istorinių daiktų rinkinyje. Kolekcijoje 150 eksponatų įvairaus laikotarpio laikrodžių. Vienas iš tokių įdomių eksponatų tai būtų baroko stiliaus laikrodis, pagamintas Vilniuje iš medžio, auksuotas, viršuje matomi Gedimino stulpai. Didesnė dalis čia esančių sieninių laikrodžių yra daugumai pažįstami, galbūt pas kažką dar kabantis namuose, senelių, prosenelių namuose, kadangi tai yra populiarių 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pirmos pusės laikrodžių fabrikų gaminiai. Laikrodžiai Leroy à Paris, skambių pavadinimų, reiškiančių Paryžiaus karalius, buvo gaminami visiškai ne Prancūzijoje, o būtent vokiečių firmų. Pavadinimas buvo panaudotas kaip reklaminis triukas pritraukti pirkėjus su aluzija į prancūziškus gaminius. Ruošiant eksponatus pristatymui, ant vieno eksponato aptikau dedikaciją, kurioje paminėta Alberto Einšteino mintis, kad laikas tai yra tai, ką rodo laikrodis. Ir iš tiesų laikrodis rodo ne tik valandas. Pagal laikrodį galima tyrinėti technikos pažangos istoriją, meno, mados, dizaino. Keletas iš čia pristatytų laikrodžių yra padovanoti žymiems Lietuvos žmonėms. Štai pavyzdžiui, Lietuvos geležinkelių direktoriui Feliksui Dobkevičiui padovanotas AEG reklaminis laikrodis. Kauno muziejaus įkūrėjui profesoriui Eduardui Volteriui priklausęs laikrodis įkomponuotas į marmurinį stovą. 20 amžiaus pirmoje pusėje labai populiarūs buvo žadintuvai, pagaminti vokiečių firmos Gustav Becker. Kai kurie jų buvo tiekiami Lietuvos rinkai kartu su ciferblatu lietuvių kalba, įvardinti kaip pirmos rūšies gudrus gaidys. Kartais pasitaikydavo, kad ciferblatą žmogus persipieždavo pagal savo norą ir jį pavadindavo, pavyzdžiui, karvelis. Taip pat norėčiau pademonstruoti aksesuarus laikrodžiams. Jie buvo populiarūs 20 amžiaus pirmoje pusėje, pačių žmonių pasigaminti dėklai laikrodžiui. Dažniausiai kabindavo jos prie lovos, batuko tipo, kurpaitės tipo išsiuvinėti ir jį buvo dedamas laikrodis. Didesnę dalį laikrodžių kolekcijos sudaro kišeniniai laikrodžiai pagaminti 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pirmoje pusėje. Štai čia keletą iš jų norėčiau pademonstruoti. Laikrodžiai buvo gaminami įvairių dydžių iš įvairių medžiagų, sidabriniai, auksiniai, ciferblatai puošiami augalinių dekorų, dangteliai dekoruojami įvairiomis medžioklės scenomis. Laikrodžių grandinėlės dekoruojamis aukso, sidabro plokštelėmis, rubino akutėmis. Lietuvos kariuomenėje taip pat buvo populiarūs laikrodžiai kaip vertingos karinės dovanos. Neseniai muziejui buvo padovanotas Lietuvos kariuomenės generolo Kazio Skučo laikrodis. Šį laikrodį mums padovanojo jo anūkas. Taip pat mes savo kolekcijoje turime buvusio kariuomenės vado generolo Stasio Raštikio laikrodį, kurį jau jisai naudojo išeivijoje. Taip pat laikrodžių kolekcijoje yra keletas įdomių eksponatų. Tai laikrodukai pagaminti Minsko laikrodžių gamykloje 1993 metais, kurių ciferblatas dekoruotas Lietuvos kunigaikščių atvaizdais. Laikrodžių kolekcija nuolat pasipildo naujais eksponatais. Keletą jų galite apžiūrėti muziejus jubiliejinėje parodoje Pradžios taškas. Ten eksponuojamas Lietuvos kariuomenės generolui Jonui Jodišiui priklausęs laikrodis bei sportinis prizas įteiktas Lietuvos kariuomenės pulkininkui Gertui. Taip pat muziejaus eksponatų galima rasti ir Kauno istorinės prezidentūros ekspozicijoje bei Vytauto didžiojo universitete įrengtame diplomatijos istorijai skirtame muziejuje.